Labas rytas, net jei laidą žiūrite vakare. Taip jau yra, kad rytas vakarą už vakarą yra protingesnis, o mūsų rubrika Žodžių žmonės kaip tik ir yra skirta protingiems žmonėms. Ne tik protingas žmogus žino, kad lietuvių kalbą mokytis reikia visą gyvenimą. Jų gebėjimas gerai kalbėti yra žmogaus supergalia. Gal ne tokia super, kaip gebėjimas skraidyti ar pasiversti nematomu, bet vis tiek gale. Tas, kas geba puikiai kalbėti, tas bus geras pardavėjas, geras mokytojas, gal net panoramos vedėjas. Tačiau gerai mokėti lietuvių kalbą ypatingai svarbu politikams. Juk dažnai sakome, kad politikai tik kalba ir nieko nedaro. Galbūt taip ir yra. Tai mes ir rinkėjai bent jau pasistengime išrinkti tokius, kurie kalba taisyklingai. Todėl raginu visus žiūrėti ir klausyti prieš rinkiminius debatus. Nelabai klausykite, ką jie ten kalba, nes ten vis tie, te bus žodžių kažkokie tai mišrainiai. Bet klausykite, kaip kandidatai kalba. Jeigu kuris dažnai vartoja, kad su bendratimi, jokių būdų neduokite tokiam savo balsu. Jei netaisyklingai kirčiuoja, vartoja barbarizmus ar neduokdie, nederina linksnių, tai tokie tegul pasieško darbo kitur, ne politikoje. Galai išbandau save santechnikoje, ilgųjų nuotolių vairavime ar kažkur kitur. Jeigu politikas nesugeba vartoti dauginių skaitvardžių ten, kur reikia juos vartoti, tai turi būti kaip raudona vėliavėlė, kad šitas kandidatas yra įtartinas. O jeigu neskiria žodžių kampanija ir kompanija, tai VRK tokiu net neturėtų registruoti. Valstybė yra valdoma žodžiais. Todėl ir valdytojai turi žodžius išmanyti kuo geriau. O jei susigundysite nueiti į susitikimą su kokiu kandidatu ar kandidate gyvai, paprašykite jo ar jos pasakyti antrojo nuo galo skiemens taisyklę ir greitą kalbę. Šešių žąsis su šešiais žąsyčiais. Tada ir pamatysit, ar toks kandidatas į savo kalbą žiūri rimtai. O jei nežiūri rimtai, tai į tai, ką kalba, tai nežiūrės rimtai į tai, ką daro. Tegul jūsų balsų nusipelno tik tie, kas gerbia žodį. Čia buvo Žodžių žmonės. Iki kito susitikimo.